Visų pirma, noriu pasidžiaugti, kad prieš 15 metų padarėme rimtą strateginį žingsnį. Vieni pirmųjų Rytų Europoje pradėjome aktyviai dalyvauti eksporte ir kurti pardavimų tinklą Šiaurės ir Vakarų Europoje. 2007 metais pirmą kartą sudalyvavome garsiojoje Belgijos parodoje Busworld, kurioje pristatomi patys garsiausi autobusų gamintojai. Mes buvome pirmieji Rytų Europos gamintojai pristatę savo gaminius. Ir taip prasidėjo mūsų Europos užkariavimas. Reikia suprasti, kad tuo metu Europoje dominavo vietiniai gamintojai. Stiprios, žinomos vakarų kompanijos, kurios šitą gaminį plėtojo dešimtmečiais. Dominuojant vakarų Europos gamintojams, mes sugebėjome atkreipti potencialių klientų dėmesį. Supratome, kad norint būti matomiems ir žinomiems, neužtenka turėti tik tai gerą produktą. Yra be galo svarbus ir pardavimo kanalas. Tai yra mūsų dileris. Pradėdami nuo Norvegijos ir Vokietijos, vėliau mes plėtėme partnerių sąrašą ir kitose šalyse. Ir šiuo metu jau turime beveik 20 pastoviai dirbančių atstovų, reziduojančių 18 Europos šalių. Su pardavimo atstovais ir kitaip tariant, mūsų dileriais esame sukūrę labai artimus santykius, kurių dėka galime lyderiauti visoje Europoje. Be partnerių, kurie mūsų pardavimuose sudaro didžiąją dalį, mes turime ir kitus pardavimo kanalus. Tai yra galutinis klientas transporto įmonė, kurie ir naudoja mūsų gaminius, bei koncernai, bazinio automobilio gamintojai. Konkrečiai šiuo metu dirbame su vokiečių koncernu MAN, kuriam esame sukūrę ir jų vardu gaminame 3 modelių autobusus. Šiuo atveju pardavimą vykdo MAN koncerno atstovai visame pasaulyje, o mes gauname konkrečius užsakymus iš jų centrinės būstinės. Taigi, tik sukūrę platų pardavimų kanalų tinklą, mes galime aprūpinti savo gamyklą tinkamais užsakymais. O kaip tie užsakymai įgyvendinami? Papasakos mūsų kolegos atliekantys šį darbą.